Na, Rūta Ščiogolovaitė, tai man apskritai yra kažkoks tai, paprasčiau sakant, autoritetas. Mielai norėčiau bent jau vieną pamokėlį pas Rūtą Ščiogolovaitę turėti. Netgi iš mano šeimos narių yra tikrai didelių jos gerbėjų, tai kaip aš galiu sakyti kažką. Tiesiog yra tų žmonių, kurie ją tiesiog labai palaiko ir aš ją palaikau. Ir mano yra kolegės scenos ir aš jai linkiu visko, ko geriausio. Ščiogolovaitės daina labai atitinka standartus, nors šiek tiek panašiai Rusijos. Netrukdo tai, kad Rūtos daina yra lyginama su praėjusios metų atlikėjus Polinos Gagarinos daina. Gana trikdo, bet vis tik daina skambi ir manau įsimenama. Rūta Ščiogolovaitė. Rūta Ščiogolovaitė, kodėl būtent ji? Nežinau, patyrusi atlikėja, patirties turi. Ar ji verta važiuoti į Stokholmą? Be abejo. Stiprus balsas, stipri daina. Man galbūt nėra mano stiliaus daina. Aš galbūt jau manyčiau, kad tokia daina galbūt yra vakar. Jei būtų tai mano daina, aš ieškočiau kažkokį tai įvaizdžio įdomaus. Nes stilius turi būti kažkas tai supratimas ir aš tai paieškočiau galbūt. Rūta šumalė, nu. Jinai turi 3 vaikus, ne? Ir jinai dalyvauja Eurovizijoje, jinai turi stiprybės, jėgos pagaliau, ne? Vat to aš galėčiau iš jos pasimokinti. Nes jinai nepalieka muzikos, nepalieka dainavimo, jinai eina toliau. Tai aš irgi taip noriu. Aš noriu, kad mano gyvenimo muzika eitų šalia visada visų svarbiausių dalykų, kad jinai būtų vienas iš tų svarbiausių dalykų mano gyvenime. Seen the flower trying to let its color show? Have you seen the children learning to grow? Hope is never ending. If you wish upon a star, a little understanding will carry us far.
Tai sveikinu su pasirodymu. Kaip jaučiatės, ar jau suvienijote visus? Žinokit, aš nuo pat tos akimirkos, kai pirmą kartą išgirdau šitą dainą, aš supratau, kad tai jinai. O kaip jau fortūna pasisuks, ar veidu, ar galbūt parodys kokį nors negražų gestą senovinį, kaip Tadas Blinda mėgdavo. Tai šito aš negaliu žinoti, bet jeigu man suteikta bus tokia galimybė, tai aš vis dėlto įrodysiu, kad tai yra ta daina. Pagyvensim, pamatysim. O dabar sukimės į komisiją. Dariau Užkuraiti, vienais metais žodis United buvo visai sėkmingas Lietuvai. Kaip šį kartą, gal čia irgi kažkoks karminis žodis? Nežinau, bet mano giliu įsitikinimu šita daina tikrai bus Lietuvos nacionaliniam finale, o kaip jau ten neis, žiūrėsim, nes, na, aš apie Rūtą galiu sakyti tą patį apie Donatą, kad malonu matyti profesionalus scenoje, tu iš karto, tarkim, žiūri į ekraną, matai Rūtos akis ir tu iš karto tiki, jį vėl sugeba išspinduliuoti visą tai, ką reikia spinduliuoti. Apie vokalo problemas, jeigu jų iš viso buvo, nes aš jų negirdėjau, galbūt gali šnekėti Nomeda su jumis, tačiau man šita daina iš tikrųjų yra, na, pakankamai gera kaip eurovizinė daina. Man tas viduriukas ten, kur reikalauju ploti žmonių, sakyti, United kažkaip nelabai patikdavo, bet dabar čia išėjo back vokalas, kažkaip taip pats toks emocinis įspūdis buvo sustiprintas ir visai jisai kažkaip praėjo, nors iš esmės, jeigu išpjautas 10 sekundžių, jas pilnai būtų galima išpjauti, bet aš nežinau, reikia. Čia Rūtė tau pačiai spręsti, ar reikia to daryti ar ne. Tačiau tokia daina, aš manau, kad tikrai turi būti finale, o paskui jau žiūrėsim. Ten jau kaposite su Donatu ir dar, manau, keliom, dar dviem, trim dainom, kuriaigi šiais metais lemta atstovauti Lietuvai. Tačiau tai be jokios abejonės viena iš tų dainų pačių realiausių pretendentų. Ačiū, Dariau. Ramūnai, kaip manote, ar Rūtai reikia kapotis, o gal jau viską padarė? Ar išpildė visas tas užduotis, kurias, tarkime, jūs skiriate? Aš tai neskiriau Rūtai jokių užduočių, nedrįšiu skirti jai užduočių, mes pasijuoktume buvo iš to, jeigu aš bandyčiau jai užduotį skirti. Ne, aš. Taip, aš manau, kad mes turim reikalą su pakankamai išbaigtų pasirodymų ir dabar jau tik tai kiek dar tų etapų bus, kai bus proga padainuoti tą dainą, tai juos reikia ir padainuoti. Man patiko irgi tas sprendimas, kad merginos už nugaros išėjo ir per tą dainos fragmentą, per tą dalį dainos irgi kažką aplinkui pabandė sukurti. Gal su tuo dar galima irgi padirbti su tais visais judesiais, su visko galbūt susijungti į tą vieną kompaniją, kažkaip tai gražiai, nes daina yra apie vienybę. Bet jeigu Darius pasakė, kad ta daina turėtų skambėti Lietuvos atrankos finale, tai aš pasakyčiau dar kitaip. Aš nustepčiau, jeigu galų gale Lietuvos atrankos finale šita daina nebūtų tarp trijų geriausiai pasirodžiusių. Aš negi taip pasakyčiau, nes man atrodo, kad ji yra viena ryškiausių šių metų atrankoje. O kuri vieta tenai, tai aš jau nežinau. Bet aš nustepčiau, jeigu ji nebūtų gana aukštoj vietoj, gal net labai aukštoj vietoj atrankoje. Nu, antroji tai privalom. Gal, na, galima, aišku, laikytis tradicijų, Rūta. Gal jums netgi, na, pradėjo darytis linksmą. Gal Nomeda Kazlaus galėtų oriai pasisakyti apie šią dainą? Pirmiausia, man labai malonu, kad jums be galo patogu dainuoti šioje tonacijoje. Sveikinu. Žinokit, aš esu jums be galo dėkinga, nes tai buvo, ko gero, vienintelis, dieve, visas paslaptis išduosiu, vienintelis nesutarimas gerąją prasme, be abejo, su bendrautoriais dainos, būtent dėl šito dalyko. Todėl, kad daina, kada buvo įrašinėjama, tai yra visiškai kita specifika dainuoti studijoje įrašui ir dainuoti gyvai. Tai yra labai skirtingi dalykai. Todėl, kol jie nepamatė ir tuo labiau dar išgirdo paskatinimą, tai mano šitas noras buvo pagaliau palaimintas. Labai džiaugiuosi. Ačiū, ačiū komisijai. Na, aš tikiuosi, kad Rūtos palaikytojų komanda taip pat susivienys ir būtinai skambins 1667, gale surinkdami numerį 08. Ačiū Jums, Rūta, linkiu sėkmės ir keliaukime atsikvėpti. Ko gero, geriausia, ką galėtume pasiūlyti šiais metais konkursui Europoje. Ir man būtų skaudu, kad ne mano daina ir ne kad aš nelaimėjau, o kad mes netenkame šanso labai gerai pasirodyti su šita daina. Tai va toks yra mano vidinis pamąstymas.